Harry Films Prestato Documentine televisio seriala. Вот идет по улице человек. Что я иногда это вижу могус? И шоре некое ипатингой не išsiskiria. Мы говорим об этом седом человеке. Kuris pereina kelią. Taigi taip mes ir praeiname pro žmonės, kurie, kaip paskui pasirodo, yra visai nepaprasti. Prisilietimas prie tiesos. Pirmoji dalis. Salė Millennium, New York'as, 1500 žmonių. San Franciskas, Silikono slėnis, salėje kompiuterinis elitas. Susitikimas su kvantinės fizikos mokslininkais, filmo What the Bleep Do We Know žvaigždėmis. O štai Rusijos mokslo akademija, pokalbis su profesoriumi Kapica, kalba žymiausiams Rusijos mokslininkams. Didžiulės eilės į jo paskaitas Maskvoje, centrinės Lenino bibliotekos didžioji salė, kultūros rūmai Moskvič. Jį kviečia populiariausios televizijos ir radio programos. Dibrovas, mes labai didžiuojamės, kad vienas skaitomiausių, gerbiamiausių dabar gyvenančių išminčių yra čia pas mus. Максимовас, Гордон, Гордонас, Эхо Москвы, Эхо Москвы, Радио Стотис Россия, Маяк. Visame pasaulyje žinomas amerikiečių rašytojas, biografas ir scenaristas Билл Саймонас rašo apie jį knygą. Šitas šiuolaikinis žmogus likimo valia tapo kabalistų mokyklos, kuriai yra 4000 metų paveldėtojas. Jis parašė 30 knygų, kurios išverstos į 11 kalbų. Taigi susipažinkite. Mokslininkas, kabalistas Michaelis Laitmanas. Teletiltas Maskva Tel Avivas. Aleksandras Nikonovas, žinomas Maskvos žurnalistas, savo straipsnius spausdino žurnale Aganiok, Maskvos ir Rusijos žurnalistų sąjungos premijos laureatas, radikalaus liberalizmo ideologas. Kur kirtis, Kabala ar Kabala? Kabala. Kabala atsirado tarpupyje maždaug prieš 4000 metų. Iš Kabalos istorijos. Buvo ten toks vienas tarpupio gyventojas, vardu Abraomas, kuris ėmė aiškintis, kokiame pasaulyje mes egzistuojame, žvaigždės, kosmosą, dėl ko, kaip, kokia gyvenimo prasmė. Pagaliau tie klausimai paskatino jį prasiskverbti kiaurai materiją. Už tų jėgų, kurios glūdi už materijos ir ją valdo. Ir taip jis atrado, kad visa mūsų materija, visa pasaulėdara valdo gamta. Ta pati gamta, kuri valdo ir mūsų pasaulį, tik labiau išorinė, paslėpta nuo žmogaus. Štai šitą paslėptą išorinę gamtos dalį jis pavadino aukštesniojų pasaulių ir aprašė savo knygoje, kuri vadinasi Sukūrimo knyga, Sefer Yetzira. Atradė štai šitą išorinę pasaulėdaros dalį ir ėmė tyrinėti dėsnius, kuriais toji išorinė gamta valdo mūsų pasaulį, jis subūrė aplink save mokinius. Ir taip susiformavo grupė žmonių, kuriuos jis mokė savo suvokimo. O jie savo ruoštų irgi, pasinaudodami jo metodiką, prasiskverbdavo kiaurai materiją už tų jėgų, kurios glūdi už materijos. Ir tai jau išdėstė kabalistas, tuo metu vadovavęs tai grupiai, vardu Mozė. Ir jis mums paliko visiems žinomą knygą, Torą arba Bibliją. Tiek daug žmonių ir mokslininkų pluša prie Biblijos, Toros iššifravimo. O jūsų nuomonė, yra ten kokios nors paslėptos informacijos? Visa paslėpta pasaulio informacija, aišku, yra Toroje. Bet dėl to nereikia niekur bėgti. Reikia atversti knygą Zor. Knygoje Zor taip ir parašyta. Knyga Zor, Toros, Biblijos komentaras. Kabalistinis Biblijos traktavimas atitinka daugialypį, visą apimantį ir neišmatuojamą jos turinį. Johannes Wolfgangas Goethe. Kabalistinis komentaras, tai kas parašyta Toroje, Biblijoje, bet parašyta mūsų įprastinė kalba alegoriškai. Knyga Zora prašo tą patį kabalistinę kalbą, pasakoja aukštesniojo pasaulio struktūrą.
Вот книга «Зор» моя. Štai mano knyga Zor rusų kalba. Tai trumpas visos knygos Zor išdėstymas. Pati knyga Zor yra 10 kartų didesnė. 10 tokių tomų. Tikriausiai nėra tokios knygos, kuri būtų tiek paslaptinga, ginčytina, mįslinga, kiek per tuos ilgus metus susikaupė apie knygą Zor. Jos parašymo, dingimo ir naujo atsiradimo jau mūsų dienomis istorija panašiai į pačius kiečiausius detektyvinius romanus. Knyga Zor – tai pranašysčių, atradimų, kuriuos iššifruoti gali tik kabalistai knyga. Ji parašyta 4 amžiuje Izraelyje, mažoje ankštoje Idraraba oloje, užsislėpusioje Atsfato miškuose, Mirono kalno papėdėje. Joje parašyta apie viską. Apie taiką ir karą. Apie žmogų ir valdžią. Apie kūrimą ir griovimą. Apie visatos valdymą ir žmonijos ateitį. Visos Nostradamo pranašystės, visi Galilėjo, Niutono, Einšteino atradimai, viskas jau surašyta šitoje knygoje. Ir šitoje knygoje pasakyta, kad nuo 1995 metų žmonija pradės rimtai kelti gyvenimo prasmės klausimą. Ta, kurį uždavė Abraomas. Šitas senovės Persijos beduinas. Tokiu būdu atėjęs iki aukštesnio pasaulio suvokimo metodikos. Ir žmonija dabar, pradedant nuo mūsų, pradedant mūsų laikais ir toliau, nori nenori klausinėti savęs apie gyvenimo prasmę. Nes yra siaubingos būsenos. Šita būsena kuo toliau, tuo labiau baisės, tiek kad žmonija bus priversta ieškoti atsakymo į gyvenimo prasmės klausimą. Ir štai todėl mūsų laikais knyga Zor atsiveria visai žmonijai. Siūlydama aukštesnio pasaulio suvokimo metodiką. Ir šiandien to klausinėja, tuo domisi ir bando išsiaiškinti. O visus tuos 2000 metų niekas to neklausinėjo ir nežinojo. Ir kabalistai niekam nesakė, nes laukė, kol žmonija išsivystys iki šio lygmens, kol ji pajaus, kad nei kūniški malonumai, nei turtai, nei valdžia, nei žinios neužpildo žmogaus. Neduoda žmogui pajausti gyvenimo prasmės, kad verta gyventi. Todėl visus tuos 2000 metų kabala buvo paslėpta ir per tą laikotarpį ją apgaubė, kuo tik nori. Taro kortomis, visokiais pasakojimais apie stebuklingas savybes, vienu žodžiu, ko tik neprigalvojo. Iš tikrųjų, kabala yra aukštesnio pasaulio fizika, jūs dabar kalbate su mokslininku, kuris užsieima aukštesnio pasaulio tyrinėjimu taip, kaip mūsų pasaulio fizikai užsieima mūsų pasaulio tyrinėjimu. Viskas prasidėjo nuo to, kad mes pamatėme filmą What the Bleep Do We Know. Mes, tai pasaulinė kabalos akademija, vadovaujama Rabo Laitmano. Mes buvome nustebinti, kaip šiuolaikinis mokslas priartėjo prie kabalos požiūrio į pasaulėdarą. Dideli mokslininkai, kvantinės fizikos specialistai atranda tas materijos gelmes, kurias kabalistai aprašė daugiau nei prieš 3000 metų. Ir mes nutarėme su jais susitikti. Ir štai 2005 metų kovo mėnesį mes atskrendame į San Franciską. Salė daugiausia jaunimas, studentai, dėstytojai atėjo pamatyti savo mylimų mokslininkų. Kai žmonės studijuoja kabalą, jį juos patraukia. Nes tam tikros tiesos, kas vyksta pasaulyje, netikėtai tampa aiškesnės. Aiškesnės nei anksčiau. Ir netikėtai tu pradedi matyti, kad kokioje srityje tu bedirbtum, ką tu iki tol belaikytum pačiu svarbiausiu pasaulyje, palaipsniui pradeda netekti savo prasmės. Ir tu pradedi matyti bendresnį to, kas vyksta vaizdą. Šiandien mums reikia suprasti, kas mūsų laukia. Ar žino tai kabala? Ar žino atsakymą į šitą klausimą? Kas mūsų laukia?